Sveiki žiūrovai, čia Valius Abuzas ir aš bus kažkiek pasikeitęs, tai tikrai negerai prasme. Tai aš išsinarinau petį ir dabar turėsiu būti 3 savaitės su šito dalyku. Tai prieš šiuos metus jau antrą kartą išsinarinau. Gal labai gaila, nebe visą galiu žaist. Tiesiog, follow kids, manau galėsiu žaist. Tikiu su šito. Taip pat Jurassic Park galėsiu žaist. Tiesiog, kitais Silent Hill galėsiu žaisti, pakeisiu ką nors su to. Bet nesvarbu. Dabar tiesiog noriu pristatyti naują seriją, kuris bus tais antradieniais. Kiekvieną antradienį, kai suaugusiu, atėjusiu 18 metų, bus labai greit, kitą mėnesį. Tai šitą seriją pagerinsiu, bet dabar apie tai nekalbam. Tai kas čia bus? Nežinau, gal iš man šitą žaidimą, aš tai esu žaidęs visai daug, seniai, labai seniai. Žinoma, tai labai sunkus ir mano užduotis bus perėti per dieną kuo daugiau lygių. Tai kol kas viskas, bet paskui tikiuosi ir išsiųsiu kažką naujo. Ką turiu padaryti už tai, kad numiriau, pavyzdžiui, suvalgiu kokios druskos, na, tik šiek tiek pavyzdys. Na, tiesiog suprantu, tai aš čia man kaip mažai žaidžiau, tiesiog pasitreniravau, bet jis vėl išnaės iš tos lygius. Beje, aš su kepurė, dėl to, kad šalta ar kažkas, bet... užviršau galą išsiplauti, tiesiog negalėjau išsiplauti. Kur esu būt, na, nesvarbu. Tik netas neklausim. Bum! Pirmas lygio problemų. Čia labai įdomus dalykas, kai perini lygį, tu matai pakartojimą, kaip viską darėjai. Ir, pažiūrėjau, bandu 10 kartų, visi 10 vienu metu bandu. Tai dabar pavyzdžiui, kur greičiau perėti, nes... Žinau, galim mes... Gali greičiau bėgti, ai va. Su kulteliu tai nesužaidęs jo, bet... Aš būtų dar lygau, štai, a, balas, bet kiek lengvai, jo. Tas aš aišku nepralaiminėsiu, nes yra labai lengva, bet... Paskui priežadu, kad aš vaipsiu prie lygių, gal po 10 minučių, gal net po valandą, aš negaliu atsakyti tiksliai. Ir aš galvoju, būtų įdomu, jeigu sugalvočiau, ką turėčiau padaryti, atveju, jeigu pralaikiu. Bet kokias aš su viena ranka, na kažką galiu, jeigu turi būti pasiūlymų, ką maždaug, tai aš jau galvai paklausysiu. Tai sako, aš turiu vieną dalyką sugalvojęs, bet... Negaliu jo daryti kol nesuosiu 18 metų. Tai gali pasiruošti savo atvirukus ir sveikinimus ir taip toliau. Mano atvirukas bus birželio pirmą dieną. Tai šiandien pasakau, kad aš žaidžiu gegužės 12 metų. Aš nežinau, dėl tos. Tai labai greit. Ir dabar negalėjau žaisti
mėnesius. Ir... vakar... na, pirmadienį. Aš tai vakar, pirmadienį. Išsinarinau vėl. Dalykas, kad man šimšau iš 3 savaičių, bet aš vis tik negalėsiu žaisti krepšinio kelis mėnesius. Čia tos laikas bus dar daug ilgesnis, nes aš vasaros viduryje darysiu operaciją, kad daugiau tai gyvenime nepasikartuot, arba būtų mažesnė tikimybė. Visi kad pasikartuosiu, gali vėl tas pats atsitikti. Tikrai nenoriu visi to. Čia jau daug sunkiau, bet... va! Kaip nors išgyventi, jeigu nori tam parašyti linkėjimą, kad nors greičiau pasveikčiau. Jūs pasiekėjom, ar pažiūrėjom, aš kuris kartus numirio, tai gerai atrodėt. Jau čia gerai, tai reikia, man patinka jis. Tau. Dabar tikiu, aš turiu problemų. Na, man pasidarė sunkiau daryti, negu kad prieš tai darau. Pavyzdžiui, nelabai kas. Tik vienas dalykas pasikeitė. Man, aš esu kairė rankis. Man viskas normaliai iš tikrųjų, bet vieną dalyką darau su dešinį, tai yra rašyti. Tai aš būtų gerai, pirmą kartą buvo gerai, aš į mokyklą nieko nerašiau, tik sėdėjau, klausiausi. Viskas buvo gerai. Bet šį kartą daug blogiau, nes man pirmasis egzaminas bus gegužės 23, o gegužės 23 jau labai greitai. Ir aš turėsiu kažkaip bandyti rašyti iš to ranką, nepadarys. Ten bus anglų egzaminas, o iki sekančio egzamino pasveiksiu, jis bus birželio pirmą, tą mano gimtadienį, eik, kad ir švesi, ir dirbti, ir taip daro. Tikrai gal gerai ir gerai yra išsikalbėti. Fuck. Aš pradžioj galvojau per dieną perėti po 5 lygius. Bet tai čia būtų nesamą epizodos minutę. Ir žiūrėti tokį epizodą. Aš žiūrėti. Tikiuosi, kad žiūrėti. Ar dabar invalidos man tiek. Pradar papildomas peržiūrėti. Fuck! Fuck! Nu, labai lengva pepšų paveikti, labai sunkausiu. Čia neskubėkite. Neskubėkite.
Jei man patinka šitas dalykas. Kaip jis tam patinka, labai dažiai atrodo. Ir pereiksim 20 lygių šiandien ištaps. Aš kaip šaltą pasidarė. A, pavyk, bet kiek smagu man, aš ir negaliu pats persirengti. Ačiū. Tik ką galiu ir pats persirengti. Tu šiek šitas lygas. Man kaip, pala. Man šalta, bet oisinti labai karšta. Šiek karšta. Dabar, kaip reikia karšta. Ai, ne, šiek šiek šiek. Beje, lauk, matysi. Vienas gerai su man gerai. Šiais, kaip jūs savo laiką paliuoju.